Sveiki sugrįžę vėl į mūsų eterį. Tai ponia Petrai, kai jūs sakote, jie čia viską organizuoja, jie čia viską režisuoja, ką jūs turite omenyje? Turiu omenyje prezidentę. Tai žiūrėkit, politiškai, ką jinai rėmė prieš rinkimus? Aiškiai rėmė liberalus ir konservatorius. Tai ir aiškiai pasisakė prieš šitą valdančią daugumą. Tai važiuokit, prisiminkim Nijolės Baro istoriją, ką pasakojo buvęs premjeras Butkevičius. Nu, pas prezidentę, jei viskas, ja, premjerui viskas sudėliojo, kad byla bus nutraukta, pokalbiai paviešinti, atiduota į FTEKą, viską pasakė ir viskas buvo padaryta. Jūs galvojat, kad čia kita ranka, ta pati ranka, kur Vainauskui bylą iškėlė jūsų vienam savininkų televizijos, ta pati ranka ir čia dabar traiško valstiečius. Tai galbūt ne visi tą įžvelgia. Kokios intencijos? Taip, politinės intencijos. Kadangi laimėjo ne tie rinkimus, o reikia, kad būtų Gabrielis Landsbergis premjeru. Taip ir yra. Ar jums atrodo šitą istoriją tokia banali, gėdinga, kaip ją vaizduoja ponas Gražulis? Na, nežinau, kaip ten yra su prezidentė. Čia, manau, kokios tai gal teorijos, kurias neįmanoma nei patvirtinti, nei paneigti. Bet iš tikrųjų aš manau, kad tokiais skandalais nukreipiamas dėmesys nuo esminių dalykų. Nes ir ne tik šituos skandalus formuojasi tokia tradicija. Visiems, kam naudingas koks nors skandalas, kad ir nesusijęs su tuo dalyku, kurio siekia, bet už jo užsikabinti ir stumti kažkokias savo naudingus dalykus. Ar tai valstiečiams įgelti, ar tai kokią kitą problemą iškelti. Tie patys tarp pačių valstiečių yra žmonių, kurie štai buvo skandalingas atvejais Kėdainiuose, kai nužudytas tas berniukas. Tai štai ir čia sėdinti ponė Dovilė Šakalienė. Rado reikalą prikabinti savo pažiūras prie to, savo stumiamas įstatymo pataisas, kurios nieko nesusijusi su ta graudžia istorija ir joms suteikti kažkokios stiprybės ir būtinybė būtent tuo priimti. Tarsi iki šiol įstatymai leido žudyti vaikus, galima būtų pamanyti šitai. Tai čia yra paimamas skandalingas atvejis, kuris nuskamba ir prie jo prikabinama. Tai lygiai taip pat. Bet kokiais atvejais politikai spekuliuoja kažkokiais tai dalykais. O tai, kad kurie labai svarbus politiniai nutylimi. Pažiūrėk, faktas. Pirmą kartą Europos Sąjungoj šalies prokuroras kviečiamas į Europos parlamentą aiškintis dėl kurpiamų bylų. Taip. Kas parašė? Vieną kartą Lietuvos rytas, du sakinius parašė Delfi, o 15 minučių už vis nieko. Taip. Tai pirmą kartą šalies istorijoje Europos parlamentą kviečiamas prokuroras. Taigi čia įvykis, apie tai reikia diskutuoti, kur mūsų demokratija dingsta, kur pirmos politinės bylos. Nėra, straipsnių nėra. Kildišienės apatinukai, vat svarbiausiai. Tai dabar, taip, Dovilė, mes dabar šitoje laidos daly kalbam apie žiniasklaidos elgseną. Šiaip jau žiniasklaida, kalbant apie šitą nužudyto 4 metų kankinto ir nužudyto berniuko istoriją, tai žiniasklaida padarė didžiulį darbą, padėdama mūsų visuomeniai pasiekti tą lūžį, pereiti prie suvokimo, kad smurtas netoleruojamas. Aš suprantu, kad tautininkų partijai matyti nelabai įdomu, kurią atstovauja šis žmogus, kas vyksta su smurtu prieš vaikus pastarosius 20 metų Lietuvoj. Tai gal jums neįdomu dėl to, kad jūs stumėt visai ne dėl to, kad nužudė ten tą berniuką, nes žudyta, atsiprašau, įstatymai. Neleido jau seniai ir vaikų ir visų kitų. Ponas Baranauskai, jūs gal galėtumėt gerbti pašnekovą ir leisti išsakyti savo mintis? Jūs kalbat ne už tave, jūs už manęs kalbat. Jūs sakot, kad man kažkas nerūpi. Ponas Baranauskai, tiesiog nurimkite. Iš tikrųjų, aš labai nemėgstu, kai už mane kalba. Aš norėčiau pats savo poziciją norėčiau pats išsakyti. Taip, kad ponas Baranauskai, siūlyčiau savo minčių originalumui vis tik tai priartinti prie tiesos, bent jau pasigūglinti ir pasižiūrėti, ką aš dirbau tos beveik 14 metų ir kad tai, ką kartu su kitom nevyriausybinėm organizacijom, tokiom kaip Gelbėkit vaikus, SOS vaikų kaimai, Lietuvoje paramos vaikams centras ir kitom, mes metai po metų Seimam vieną po kitos kadencijos siūlėme, prašėme, kartais tiesiog reikalavome sutvarkyti vaikų teisinę apsaugą, įvykdyti vaikų apsaugos sistemos reformą. Gal pasiskaitykite mano dar 2000. Aš žinau, ką jūs darėte. Prašau kantrybės. Dovilė, bet priekaištas jums yra tas, kad jūs lyg tai
taip pat kaip ir opozicija dabar, išnaudot kažkokią tai situaciją tam, kad prastumti savo idėjas, nieko kaip, daugiau. Bet tiesiog esmė yra tokia, kad žmogus viešai meluoja, nepasidomėdamas. Ir generalinis prokuroras tą pasakė. 2005 metais. Mes tikrai nenagrinėsim. Čia yra labai, labai svarbi tema, bet mes tikrai jos dabar nenagrinėsim, nes pažadėjom žiūrovams visai kitą temą. Aš tik noriu užstoti, Dovilė, santykis su vaikų krizėmis tikrai nėra atsitiktinis, ne vienkartinis ir ne toj vietoje atakuojame. Dovilė, kalba apie žiniasklaidą, ką noriu. Kalba yra apie pasinaudojimą situaciją, kuri neturi nieko bendro su tuo, kas jūs. O čia dar gražus numeris 2, ar ne, kuris neleidžia. Mes šiandien 30 vaikų Lietuvoje nužudoma. Kalba apie žiniasklaidą toje istorijoje, bet ne Gretos istorijoje. Taip. O prieš rinkiminę žiniasklaidos elgseną ir po rinkiminę, anksčiau seniai skambėdavo šitaip, žurnalistai nieko nedaro, pakrapštys po rinkimų. Galiu sukurti sąmokslo teoriją. Žurnalistai iki rinkimų gauna pinigų užtylėjimą ir todėl nieko nekrapsto. Jie netikėjo, turi kultūros bent tiek, kiek aš plaukų turiu ir jau bus neblogai, žinau. Patylėk. O dabar gali susidaryti toks įspūdis, kad žiniasklaida tylėjo, nes buvo nupirkta. Na, pavyzdžiui, žiniasklaida tylėjo apie tokius dalykus, kuriuos dabar išmeta kaip kiek Karbauskis turi turtų. Taip. Gretos Kildišienės natūralu, kad neanalizavo, tai nebuvo dar figūra iki rinkimų. Nors Panevėžyje žmonės sako, jo, kad čia yra tokia sena istorija. Apskritai paėmų žiniasklaida turėtų dirbti nuolatos. Ypač, kai prasideda rinkimai, išanalizuoti, galbūt ir visuomenėje atvertų laiku, akis, pateikti informaciją. O dabar atrodo, kad iš tikrųjų iki rinkimų tylėjo, nes galbūt dėl ko nors už galvo nelaimėjo. Tai, mes netylėjom, mes tik tai tie galim pasakyti. Štai man, aš nesakau, kad buvo mokama, tačiau įspūdis galėtų toks susidaryti. Iš tikrųjų, kolega, taip aptakiai, bet ganėtinai sukeliant abejonės kalbate. Taip. Kažkas tylėjo, kažkas nesakė. Karbauskį pažįstu 20 metų. Matau visumą, jo veiklos, jo padarytų darbų ir tą mato Lietuvos žmonės. Ir tą fiksavo. Ir jo knygas leidžiamas vaikams, ir renginius, ir labdaras, ir begalė dalykų, ir gydomus vyrus nuo prostatos. Ir padedama nepaprastai daug kam. Todėl pasitikėjo ne tik tuo, ką jis kalba, o kalbėjo nuoširdžiai ir su meile, bet pasitikėjo tuo, ką jis darė, ir nori, kad jis tą darytų toliau. Dabar, gerbėmiai, vasario 21-ąją dar tik bus 100 dienų, kai dirba šitas Seimas. Skandalas, kuris iškeltas kaip burbulas, vėlgi sakyčiau, nukreipia dėmesį ir atima tam tikrą galimybę veikti. Ir laiką. Ir laiką be abejo. Mes gyvi žmonės taip pat. Ir reaguojame į tai taip pat. Todėl reikėtų žiūrėti į bendrą visumą. Ir jeigu Karbauskio matome nedeklaruotą kažkokį tai punktą, kiek tokių nedeklaravimų buvo ir kiek tokių pamiršimo atvejų buvo pas kitus kolegas. Pone Baškienė, jūs atėjot diktuodami moralinį aukštą, išsikėlėt kartelę. Taip, kartelė labai aukšta. Norėjot pralysti, dėl to reagavo pro apačią. Ir dėl to reagavo ir žiniasklaida, ir tie 6% jūsų rėmėjų. Rima pasakė, kad buvo padaryta klaida. Iš tikrųjų, Rima prisėmė atsakomybę ir atvirai pasakė. Taip, buvo suklysta. Kodėl iš kitos pusės, gerbė. Mūsų frakcija yra dabar 57 žmonės. Taip. Mes fokusuojam į vieną asmenį, Ramūną Karbauskį, į jo... Užgauk piemenį ir bandai įsiblaškyti. Tai Evangelijos žodžiai. Naikinti Kristo žodžiai pasakyti. Neleisti jam dirbti, galvojant, kad mes kaip pavys įsibėgiosim nieko panašaus. Mes nuosekliai dirbame ir Dovilė puikiai tą žino ir mato ir bendri yra darbai. Ir vaikų teisų apsaugos pagrindų įstatymų, ir ačiū jai, ir kitiems kolegams. Ir prasė, galima, jūs norite pasakyti, kad galima ignoruoti šitos dalykus, taip? Nereikia, galima išsikelti aukštai kartelę. Nereikia ignoruoti. Kitiems, o patiems mes nesilaikyti. Mes tiesiog įsisprendžiame ir kaltę prisijimame ir atsakomybę taip pat, bet taip pat prisijimame. Ar jūs suprantat, kad jūs pirmą kartą per visą šitą skandalą, kuris tęsiasi jau daugiau negu mėnesį, jūs pasakėte pa šitos žodžius. Ne, aš ne pirmą kartą. Visuomenė tikriausiai laukė. Karbauskas ne pirmą kartą Seimo nariu. Jis kodėl Rūta? Rūta, man klausimas. Arūna Karbauskas? Rūta, pasakyk, Karbauskas ne pirmą kartą Seimo narys. Ne pirmą kadenciją. Kodėl ir buvo turtingas, ir turtus turėjo, ir mašinas turėjo. Kodėl praeitoj kadencijoj jūs jo nemaudėt?
Kodėl? Jis neturėjo tokios įtakos. Dar vienas pastebėjimas. Tikrai labai noriu pasakyti. Karbauskis ne iš dangaus nukritęs. Taip. Jis buvo tarybos narys. Ir Seimo narys. Ta pati deklaracija buvo vieša. Ir Seimo narys. Aš kodėl žiniasklaidai ta pati deklaracija nebuvo įdomi, kaip jis buvo tarybos narys. Dabar tas susidomėjimas iš tikrųjų fokusuojamas. Natūraliai labai didelis. Taip. Ir mes to nebijome. Esame pasirengę toliau dirbti. Ir atsakyti už viską. Vieno sakinio replika. Aš labai prašyčiau valstiečių nevaidinti skriaudžiamųjų, kad štai niekas nelaukia 100 dienų. Po Kubiliaus vyriausybės darbo pradžios. Čia teroras yra, Langus daužė visam Seimui, prisimenat, ar ne? Visų natūrali tokia... Už gerus darbus. Išgyvensi. Pone Kirkilai, jūs norėjot pasakyti apie žinias? Taip, aš norėčiau, bet aš tik tai Eugenijui pasakysiu. Matai, Langus daužė ne politiniai oponentai. Tai buvo žmonių stichiškas susirinkimas, visiškai akivaizdu, politikai ten nedalyvo. Bet apie žiniasklaidą. Matot, aš visiem politikam ir savo taip pat patarčiau. Kada mes ateinam į valdžią, laimėm rinkimus. Tai pamirštam žiniasklaidą net ačiū pasakyti. Juk iš tikrųjų tai žiniasklaida padarė didelį darbą, kad valstiečiai laimėtų antrą turą. Jie parodė konservatorių pasipūtimą. Tai yra žiniasklaidos nupelnas, kad tai ne... Ta pati žiniasklaida dabar kritikuoja. Jinai dirba savo darbą kaip visada. Čia klausimas, ar mes mokam komunikuoti su žinia, ar mes teisingai pasielgėm. Viską Nes iš tikrųjų viskas yra labai žmogiška. Ir kiekvienam žmogui, kiekvienam politikui yra labai sudėtinga pripažinti klydus. Tai vat kaip mes tą padarom, čia yra mūsų. Čia ne žiniasklaidos klausimas. Norit priminti epizodą, kad aš jums sėdėdama ir kitoj laidoj, kaip žinai, sakiau, čia yra melagis. Ir, ta prasme, buvo tas Leo LT reikalas. Nebuvo nei vieno karto, kad po to jūs man neteitumėt į laidą dėl ko nors, nepaaiškindavot, neatsakytumėt į klausimą. Nebuvo tai. Arba aš prisimenu, kad pavyzdžiui, Kirkilas tapo premjeru. Tai kiek gali klausti? Aš buvau pasi sodyboje, jisai man duris atrakino. Jisai nedarė ir to skandalo nebuvo. Taip, Rūta, todėl dar kartą sakau. Žiniasklaida yra kritiška, jinai bus, kitaip jos nebus. Ir daug dieve, kad jinai tokia būtų, jinai privalo tokia būti. Politikai jinai turi būti objektyvi ir teisinga. Žiniasklaida yra mūsų galimybė. Kaip pas Putiną, ne? Bet jinai yra ir galimybė. Tai gal kartais pas mus bjauresnė negu pagal pas Putiną. Dabar žiūrėk, dar vieną sakinį. Pažiūrėkit su žiniasklaida. Vanagas. Taip pat plaukikė Meilutytė. Taip žmonės iškelti ir atrodo, kad jie, visada jie turi būti didvyriais. Ir neduok dievė suklupo, tas žmogus bijo rodytis beveik viešumoj. Nu negalima šitaip elgtis. Kaip tai, čia žiniasklaida tai padaro. O kaip jūs galvojate, pavyzdžiui, Vanago išklijuoti visi plakatai, dievų padarytas ir panašiai. O žmogui sulūžo mašina, kaip jam grįžti, o jo apie tuos, kuriuos nieko nerašė, vargšai davažiavo į finišą. Nu turi būti objektyvi, nesubjektyvi šitokia. Ir suprast kiekvienas... Jūs ne kaip klėdžiu. Jūs keršijat, man atrodo, už tos koldūnus. Gal mes galim grįžti? Su dirbtiniu bruknių kvapu. Gal mes grįžtam prie žiniasklaidos politiko. Iš tikrųjų, tai man atrodo, kad tai yra ypatingai svarbu suvokti. Aš pati esu politikoje tik kelis mėnesius, daugybę metų dirbau nevyriausybinio organizacijoje. Ir žinau, kaip yra svarbu, kad politikai visada žinotų, kad yra kas mato jų veiksmus. Tie patys nevyriausybininkai labai dažnai juos mato. Palaukite, ponas Petrai. Jie mato, bet ne visada yra pajėgus tai paviešinti, kad pagaliau iš tikrųjų politikai prisimtų atsakomybę. Todėl šitoje vietoje ir savo kolegoms sakau. Jeigu jūs klausiate tos pačius apatinius, tai taip jūs turite teisę neatsakyti. Bet į visus kitus klausimus mes privalom atsakinėti. Reikia tiesiog prisimti tą suvokimą. Tą dieną, kai mes Seime prisiekėme, mūsų privatus gyvenimas pasibaigė. Todėl, kad jeigu mes prisėmėm ant savo pečių atsakomybę formuoti šitos šalies ateitį, reiškia, mes esam atsakingi prie šitą visuomenę. Kitaip būti negali, nes kitaip tada nėra prasmės čia būti. Jeigu mes norim sukurti valstybę, kur yra skaidri, reiškia, kai vagiami milijonai, žiniasklaida beveik nekalba. Kaune Petrai, jau dabar aš išeisiu iš čia įsižeidusi, nes jau kiek prišnekėta apie tos dalykus. Jo, jūs pasikalbėsite atskirai, bet apie tą pačią socialinę reformą, būtent apie tai, kaip yra nevykdomi, kaip Europos Sąjungos pinigai leidžiami ne tam, kam reikia. Iš ko kito jūs sužinojote? Žiniasklaida gavo kaip sąjungininką, iki šiol visų kadencijų Seime buvo nusispjaut. Bet leiskite man šiek tiek spėti. Taip.
Prašau. Tai... Bet iš karto po mūsų žiūrovo, kuris labai ilgai laukia. Ir tada iš karto jums, ponia Urbšy. Labas vakaras. Labas vakaras, labas vakaras, ponia. Janina, aš noriu paklausti, ar jūs artimiausiuose planuose yra noras pakeisti plokštelę, ar pavyzdžiui, 2 valandas panagrinėti Masiulio kyšio klausimą, sakykim, kuris tikrai labai dideliai daliai rūpi tautos ir kodėl jums, sakykim, nepabandžius to, o vietoj to, ką jūs čia, sakykim, jau nusibodusi klausimą, aš dabar žiūriu į tą vat, 338, 3 ir 480 skaičius ir matau, tie, kurie meta pinigus sudirbimui valstiečių, tie pinigai išmetami į balą. Ponia, o dabar kitas reikalas, dėl jūsų reiškia atostogų, tai aš galiu pasakyti, galėjot jūs ir toliau atostogauti daugiau, tai mes būtume ramiai savo pasižiūrėję rimtesnių laidų, daug rimtesnių laidų. Sėkmės jums. Ačiū jums labai. Tai, ką kalbu, aš tą žmonės kalbą. Visiškai demokratija. Aš tai sutiksiu su klausytoju, kad, su žiūrovu, kad Masiulio tema Lietuvos politikoje yra žymiai svarbesnė arba fenomenas šito įvykio negu Kildišienės. Be abejo. Bet tik tie, kad rūta turėtum atsikirsti, nagrinėjote jau nekartą. Ir nagrinėjome daug sikių. Šunį nušovė, 3 metus uždarė parų. Paėmė kyšį. Šunį nušovė, kuris Komskio brolis kontrabandą persekėjo. O paėmė 300 kyšį. O jūs norit pasakyti, kad trečdalis ekonomikos, kuri yra pavagami pinigai, yra nesvarbu, ne? Labą dieną. Prašau. Tikrai iš karto noriu pasakyti, nesu Gretos Kildišienės gerbėjas, nes aš manau, jinai nėra tas žmogus, kurio prisimeta. Aš manau, kad jinai naudojasi Ramūno Karbauskio pasitikėjimu. Bet jeigu nagrinėti anatomiją, ot visos šito skandalo, tai ta pati informacija apie tą patį džipą buvo pateikta žiniasklaidai dar praeitų metų pavasarį. Taip. Ir šitą žiniasklaidą pateikinėjo asmuo, kuris buvo pašalintas iš valstiečių partijos už tai, kad jisai niekaip negalėjo paaiškinti savo komercinių sąsajų su asmeniu siejimu su organizuotu nusikalstamumu. Tuo metu buvo vertinama, kad tas šaltinis yra kritinis ir jie, ta prasme, negalim tos informacijos naudoti. Bet kai Ramūnas Karbauskis tapo pagal savo įtaką reikšmingas politikas, tai, kad aiškiai buvo deklaruojama apie tai, kad bus uždrausta alkoholio reklama, ne paslaptis, o gal kai kam paslaptis, kokioje žiniasklaidai, alkoholio reklama internetiniai tame tarpe sudaro 1/3 pajamų. 1/3 pajamų. Aš kalbate apie Delfį. Aš kalbu ne vien tik tai apie Delfį. Tai jeigu mes kalbėtume apie tai, kad kalbame apie vaistų kainų sumažinimą, apie tas korupcinės schemas, kurios būtent yra dabar sveikatos apsaugos sistemoje, tai palietė labai konkrečių asmenų interesus. Dar nepalietė. Tai palaukite. Dar neuždraudė. Gerbiamoji Rūta, jeigu tam tikrose aplinkose, sakykime, tos, kurios garsėja savo korupciniais ryšiais, kalbama, iki naujų metų susitvarkysime su sveikatos apsaugos ministru Veryga. Ne mes būsime, jeigu mes jį nepastatysime į vietą. Jau šitaip šnekama. Taip, apie tai, kaip pasakyti, tokios kalbos sklinda. Tai mes kalbame apie tai, kad vis dėlto dalis visuomenės, kurie tarpsta iš neskaidrių sandėrių, tai, ką žmonės Lietuvos įvertino, kad 95% apklaustųjų mano, kad korupcija yra išplytusi šitoje valstybėje, tai pati žiniasklaida, jinai negyvena kažkur tai virš tos valstybės. Yra jinai tos visuomenės dalis. Kiek žiniasklaida yra susijusi su tais santykiais ir su tais interesais, tai mes turime aiškiai ieškoti atsakymą. Pane Urbšy, leiskite baigti. Ką jūs užkabinot per talpą? Jūs dabar sakote, kad žiniasklaida puola, nes ją korumpuoti Aš kalbu apie tai, kad šiai dienai žmogui nepalikta teisė susidaryti savo nuomonę. Reiškia, jam iš karto numetama matrica, kaip jis turi galvoti.
Jeigu mes kalbėtume apie Kildišinės atvejį padėti taip. Mandatą ir, sakykime, Eligijaus Masiulio padėjimą. Kodėl aš turiu išlaikyti Karbauskio mylimą moterį? Leiskite baigti man mintį. Leiskite baigti mintį. Ir ta pati žiniasklaida laiko ją namie. Tai dabar ta pati žiniasklaida Eligijaus Masiulio atvejį, kai jisai padėjo mandatą prieš pat rinkimus tam, kad užgesinti šitą skandalą, kad nebūtų sudaryta... Pone Rupšy, jūs palėtėt labai rimtą temą. Jūs dabar man pasakykit, per tą laiką, kai jūs 100 dienų jau sėdėt valdžioje, jūs pajudinot iš tų korumpuotų žmonių? Mes su jumis šnekėjom konkrečios pavardės, konkretos žmonės. Ar nors vienas iš jų yra nors pirštų paliestas jūsų dėka? Leiskite dabar, aš noriu... Tai atsakykite tą klausimą. Ne, jūs leiskite baigti mintį. Pavardinkit. Tai, bet aš dėl Eligijaus Masiulio. Tai jo padėjimas mandato buvo vertinimas, kai vakarietiškos politinės kultūros pavyzdys. Kildišinės atvejais vertinimas, kad čia iš viso nonsensa, čia visiškai nesvarbu. Bet jeigu kalbėti apie tos interesus, kiek Lietuvos geležinkelių vadovybė tarpo per tuos metus ir buvo nepajudinamas klanas, kiek reikėjo, kad vis dėlto pasikeistų vadovybė. Tai yra vienas jums pavyzdys. Pritardamas, kad interesų grupės veikia, noriu, kad, kad nespekuliuotumėm Lietuvos geležinkeliais. Tyrimas pradėtas praėjusiu metu sausio mėnesį. Dabar sprogo viskas, atėjus valstiečiams. Ne, gerai, politinė valia. Gerai, kad sprogo. Atsirado Varkoj. Politinė valia. Tiesiog tyrimas, taip, kad atsirado politinė valia. Žiūrovai žinotų, ne jūs pradėjote, bet duok Dieve, kad taip eitų. Tai, kad iš tikrųjų žinoma, kad įstatymo projektai ruošiami susiję su alkoholio, sakykime, gamybos. Ir dėl to dabar jūs noriu pasakyti, kad dėl to žurnalistai domėjosi jūsų išsikeltų moralinių kriterijų netitikimą jūsų tikrovė. Aš kalbu apie... Taip, nes jūs va taip pat teisuolio veidu drebėt kaltinimus. Jūs dabar pavadinot mane korumpuotą. Aš turiu tokią nuomonę apie šitą situaciją. Man atrodo negražu sukelti tokius lūkesčius. Rūta, ar jūs visą tą tikite, ką jūs pati kalbate čia? Taip. O jie nenurodyti laiką, vienintelį dalyką turi pasakyti. O jie nepasakyti, kokia būtų tema ir ką turi kalbėti. Ne, aš galbūt tik aš noriu. Tuo labiau, kad aš šiandien laisvas, aš esu nevaldančioj daugumoj, esu opozicijoje, visiškai laisvas, kaip Seimo narys, kaip pilietis, jokio neturiu tikslo čia dangstyti valstiečių. Bet šitaip elgtis su žmogum, su žmonėm, su Seimo nariais, terorizuot, šantažuot, iš burbulo pūst. Didžiausia problema nėra, o ten, kur yra problema, jos nematyti. Šitaip negali būti teisiniai valstybė, taip negali būti. Pone Gražuli, taip negali pone Gražuli, aptarkime kitą atvejį, pasižiūrėsiu jūsų reakciją. Nu. Yra visą laiką kalbama, kad, na, pavyzdžiui, Dalia Grybauskaitė irgi turi artimų žmonių, ne? Ir jinai jiems, kai kuriams savo, nu, kaip ir artimom padėjėjom, yra padėjus įsidarbinti, pavyzdžiui, Lietuvos bankį užimti be kompetencijos, ne, neturint kompetencijos. Tai visi tyliai, visiems gerai? Ne visiems gerai. Vienam kitam. Va, du sakinius parašė ir tai, viskas. Tai jūs, o vat, kaip bet jūs vertinat tą situaciją? Kaip jūs vertinat tą situaciją? Blogai. Na. O kodėl, bet, tai, kodėl tik gerai, tai tik viena... o šitas tai atvejis yra... Tai aš nesakau, kad viskas idealu ir Kildišinės atveju. Nėra viskas idealu. Ačiū bet dėl. Nėra tokia problema, kad kalbėtų 3 mėnesius apie ją. Tai čia kas ir aš raginau, tai pasakysiu Lietuvos žmonėm, nepadėt mandato Kildišinė, nepaklausė mane. Vieną klausimą, į tai atliepdamas, ką sakė, pradėjo to pasisakymą, sakydamas, kad 95% Lietuvos žmonių korupciją vertina kaip didelį blogį ir kaip grėsmę. Ir todėl, iš esmės, iš dalies ir valstiečiai atėjo antikorupcinės retorikos padedami ir skaidrumų. Kaip jūs manot, kodėl tie žmonės Lietuvos tą korupciją taip vertina blogai? Ar ne žiniasklaidos nuopelnas, kad nuolat kiekvieną korupcinį atvejį, neišskirdami, ar bus liberalai, ar konservatorių matuzas, ar kas tai bebūtų. Ne, visiškai rašė apie kiekvieną atvejį. Ir tą nepakantumą korupcijai, bendrai žiniasklaida, jinai ir sudarė, jinai ir atskleidė, jinai ir atnešė visuomeniai. Ir būtent visuomenė tapo... O žiniasklaida nekorumpuota? Iš karto po trumputės pertraukos mes išgirsime visus atsakymus. A žiniasklaida nekorumpuota? Atsakyk. Į klausimą. Kodėl jūs... Dėžiai.
Sveiki sugrįžę vėl į mūsų studiją, kurioje mes karštai diskutuojame apie tai, ar Ramūnas Karbauskis ir valstiečiai dar po visų šitų skandalų nusipelnė jūsų pasitikėjimo. Ir jūs balsuojate ir balsuojate labai, na, suteikdami vilties, kad valstiečiai po šito smūgio atsities. Taigi, mums atėjo laikas šnekėti apie pasekmes. Kokios bus pasekmes visos šitos istorijos? Ir pirmiausia noriu kreiptis į mūsų žiūrovą, kuris ilgokai laukia. Progos kalbėti. Labas vakaras. Apsivogė, užsibaigė įnipis. Labą dieną, labą dieną jūs jau eteryje. Labai atsiprašau, bet tada praprašysiu režisieriaus, pone, man atrodo, užsimiršo ir pateko į eterį ne tuo metu. Tai gerai, tai dabar, žiūrėkit, dabar pirmiausia kreipiuosi į poną Kirkilą. 6% jau nubirėjo. Taip, aš noriu pasakyti, kad reikia iš to padaryti išvadas ir iš tikrųjų sprendimai, kurie ketinami priimti ir dėl vaistų, ir dėl alkoholio, tikrai sujudina daugą. Bet tikėtis mums kaip politikams, kad tos grupės nesipriešins, yra naivu. Todėl reikia tą žinot. Tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad pirmiausia reikia patiems labai skaidriai dirbti. Čia negali. Mes tik duodam, jeigu mes va taip elgiamės, tai mes tik duodam jiems galimybės. Atsidengit. Tai, bet, o kitas punktas yra tas, kad tos sprendimus reikia daryti greitai. Kuo mes ilgiau apie juos šnekėsim, tuo daugiau išsišauksim ugnies, o sprendimai nebus padaryti. Taip ir bus. Bet čia ir slypi tas sunkumas ir tas prieštaravimas, nes viena vertus reikia daryti greitai sprendimus, o kita vertus yra tai, apie ką kalbėjo ponas Gentvilas, kad valstiečiai per greitai pradėjo daug daryti dalykų, nesugebėjo paaiškinti. Mažai kas jūs patys, tai aš dabar noriu esat nusprendę, ką jūs ketinate. Noriu atsakyti klausimą. Mes praktiškai vykdom visą tai, ką ir žadėjom. Jau seniai pasakyta. Darbo kodeksą atidėjom. Akcizus pakėlėm. Dabar aš noriu pateikti pavyzdį labai neseną. Jūsų klausimas iš esmės dabar skamba taip. Ar Ramūnas yra pajėgus vadovauti iš esmės? Toks yra klausimas. Ir aš galiu per pavyzdį apie vaikus pasakyti. Žinokit, iki tragedijos Kėdainiuose Ramūnas buvo labai aiškiai pasakęs, reikia šito Dovilės įstatymo, aš taip manau, aš lyderis. Nepaisant to, kad aš frakcijai turiu labai gerbiamą, labai didelę konservatyvę pusę, kuri labai abejoja dėl to. Bet ne dėl to, kad jinai bloga ta konservatyvioji pusė, ar kad jinai neteisi. Jinai tiesiog kitaip mano negu Dovilė. Jinai mano kitaip. Jinai mano, kad per šeimą reiktų stiprinti vaikų teisių apsaugą ir apskritai. Mes, liberalesnė pusė, manom, kad ne, valstybė turi rūpintis. Ir Ramūnas, kaip lyderis, labai didelės, labai įvairios frakcijos pasako. Aš sprendžiu ir patikiu galutinę nuomonę. Reikia eiti liberalių kelių. Tai yra lyderystė. Bloga, gera, bet jinai yra iki tragedijos. Va čia šitoje vietoje labai svarbu pasakyti. Dabar ar galėčiau apie pasekmes pasampratau. Gretos Tildišienės skandalas, apie kurį aš šiandien net ir nenoriu šnekėti, jis yra trumpalaikis, galbūt šiek tiek atidengia reputacijos, komunikacijos, krizinės problemas, ilgalaikių pasekmių valstiečiam neturės. Problemos gali ar galėtų atsirasti priklausomai nuo to, kaip jūs apskritai veiksite su rimtais dalykais. Nes jeigu neveiksite su rimtais dalykais, tai tada visą laiką bus kalbama apie Kildišienės istoriją. Tie rimti dalykai prasidės tada, kai vyriausybė naujoje pavasario Seimo sesijoje pradės teikti projektus. Ir vat tada esminis dalykas, ar valstiečiai susitelks aplink vyriausybės teikiamus siūlymus, ar pradės skeldėti. Aš nežinau, nei aš linkiu jums skeldėjimo, nei ko, aš linkiu rezultatyvaus darbo racionalių sprendimų. Tai štai tada atsiras didieji reitingų pokyčiai. O šitas, manau, savo padarė, 6% tai nėra mirtis, kiekviena partija pavydėtų 25%. Bet žiūrėkite, jau yra prognozės ir jau ne kokios nors žiniasklaidos, ne mūsų su Kristupu Krivicku, bet šiandien politologas vienas pareiškė, kad Karbauskis žlugs, na, blogiau negu Uspaskis. Ta prasme, jisai eina Uspaskicho keliu. Ir kad jau dabar atsidengia dalykai, finaliai virs labai... Kol kas nesampratausiu, nes aš nežinau, kokių dar skeletų spintoje yra paskarbauti, kaip sakoma, ar ne? Gal jų ir nėra. Jeigu jų daugiau nėra, tai tada nuo darbų priklausyti. Norisi tikėti, kad tai, ką mes parodėm kaip pavyzdį. Na štai nacionalinio saugumo ir gynybos strategija. Diskusija, bendradarbiavimas ir Seimas beveik vienbalsiai priima. Reiškia,
mokėjimas ir gebėjimas susitarti ir turėjimas lyderystė Ramūno Karbauskio ir tikėtina nebus tai, ką jūs sakote, ten tie skeletai dar kažkokie ar dar. Daugiau nebus? Jūs manot, jūs tikrai... Dovilė Šakalienė yra ir dirbs su mumis kartu, nes manome, kad frakcija per tuos sunkumus, kuriuos jau praėjome, tik sustiprėjo. Mes labiau pažinome vienas kitą ir juo labiau, kad darbų programa, kuri fokusuojama į labai rimtus darbus, jį reikalaus taip, dar labiau ir dar didesnio sutelkimo. Neseniai sakė, kad dar nežinia, kiek ten būtų buvę, jeigu jūs ten būtumėt surinkę tos parašėlius, kad Kildišė neliktų. Aš norėčiau... Rima nerinko. Rima nerinko. Rima nerinko. Bet beje, Karbauskis pasakė, aš nežinau, kad būtų renkami parašai, bet ir... Ponia bet tai po to, ką jis yra prišnekęs, kas be tiki, ką patys tame nedalyvavo. Noriu dar pakviesti vieną žiūrovą. Labas vakaras. Labas vakaras. Prašom dėstyti savo nuomonę, savo požiūrį. Dabar papasakosiu praeitais metais. Ar girdit mane? Taip, mes jūs girdim. Praeitais metais Ramūno Karbausko prašiau, susižinojau numerį ir prašiau biškį paramos pinigėliais. Nu, labai nedaug prašiau apie 200, sakau, gal galėtumėt, nu tiek man reikėjo pinigų, kad baisiausiai. Ir jis pasakė, kad aš nieko neremiu pinigais ir pinigų neturiu. Bet dabar... Taip aš nepykstu ant jo nei kiek, bet jei ne ponas Ramūnas, ar kažin būtų susikūrus šitą valstiečių partiją. Bet šiaip aš tikrai linkiu jam stiprybės, sveikatos ir dievo palaimos. Ir nepasiduoti konservatoriam, kurie prisidirbė iki kaklą, galėtų kalėjime jau sėdėti. O dabar ne viena, taip pat apie Eligijų Masiulį. Tyla, nieks nieka nešneka. Bet Eligijus Masiulio nėra politikoje. O čia toks dabar ir skirtumas. Apie tą pačią Gretą šneka ir šneka, kiek jau tas Ramūnas šnekėjo, kiek Greta aiškinosi. Ir dar toliau jau daėjo iki Sejonų. Tai dabar dar pasižiūrėkit, kas yra po Sejonų. Tikriausiai, kad Stokkevičius tam irgi prisidėjęs. Ruoškit laidą balsuosim vėl. Tai ačiū tiek. Ačiū. Vis dėl to, na, ponė Urpšy, vėl mus gražino prie Sejonų, ne? Jūs galite, kaip sąžiningas žmogus, vėlgi, man pasakyti, kaip vystysis šitas drabužėlių iki mokyklinukams projektas. Ar neįkristi pinigėliai finale į Greta Gretos arba dar kažkur tai? Tai, bet todėl ir sakiau. Čia aš kalbu tai, ką tą prielaidą išsakiau, ne aš, čia jūsų frakcijos narys buvęs, šitą kalbėjo Bronis Matelis, kad tikėtina tokia įvykių eiga. Jolab, kad dabar ponė Greta yra nebe Seimo narė ir neturi aiškintis visuomeniai. Kur jinai išleis? Nes visa ta Statkevičiaus istorija, na, iš tikrųjų, neskani. Todėl aš ir sakiau, kad mano manimu, Greta Kildišė nėra ta žmogus, ko jinai dedasi. Taip, kaip jinai pasielgė su vaiku, kai vyriausia rinkimų komisija atsivedė vaiką. Taip. Vos ne kaip su gyvų skydu atėjo. Tai man tai nėra primtina. Antras dalykas. Čia buvo baisu. Antras dalykas. Kitą dieną. Jinai, vos ne kitą dieną, ateina su Satkevičiaus paltu. Tarsi norėdama pademonstruoti save. Tai rodo, kad jai labiausiai rūpi, jinai pati. Visi kiti tiek, kiek jai rūpi, kiek aptarnauja ją. Taip, ir jeigu iš tikrųjų pradės aiškėti tie dalykai, kad jinai gyvena ne pagal pajamas, man atrodo, tai turėtų aiškiai įvardinti mokesčių inspekciją, jeigu reikia ir teisėsaugą. Aš tikiu, kad Ramūnas Karbauskis aiškiai supras, kad negalima su tuo tapatintis ir nuo to reikia atsiriboti, nuo to, nuo ko jisai pats nėra. Aš tikiuosi, jums irgi tas įspūdis buvo nes jeigu dėl partijos, vis dėlto sutikime, tie žmonės, kurie sako, kad jinai iš viso turi stabdyti kaip partijos nario įgaliojimus, tai yra faktas. Bet čia jau pačiai partijai spręsti. Ir čia išbandymas pačiai partijai. Šiaip jau aš tikrai manau, kad vienareikšmiškai buvo labai labai netinkamas elgesys su vaiku. Vestis vaiką skandalo įkarštyje buvo kaip labai... Tikrai, tai yra psichologinė trauma, taip negalima. Tai labai neatsakingas iš tikrųjų savo kaip mamos valdžios panaudojimas vaiko atžvilgiu. Bet kita vartus aš pasakyčiau, kad tiesą sakant, vat šitas visas skandalas su Greta,
jisai labai aiškiai parodė tiem žmonėm, kurie kaltino, kad na, valstiečiai yra tam tikra prasme toks piarinis projektas, kad jie labai stipriai susikūrė tokią komunikacijos strategiją, kad kiekvienas žingsnį apgalvojo iš piarinio ir taip toliau. Tai man atrodo, tas ir parodė. Vat tikrai iš tikro, tai yra būrys žmonių, kurių ne, labai nemaža dalis yra idealistai atėję padaryti labai konkrečių darbų. Mes neturim tos tokios stiprios piarinės strategijos. Vat jūs per šitą dalyką pamatėt. Vat štai yra pasimetusi Greta, yra tikrai labai pasimetęs Ramūnas, kurio kaip žmogaus man labai gaila, bet mes visi kiti susikaupę dirbam ir darom tos darbus ir kartais tikrai nežinom, kaip reaguoti, nes mes visai to piaro ir neturim. Realiai gal dabar jį pradėsim turėti. Vat šitas visas skandal. Nu, mano kokio PR reikia bendrauti su žmonėmis? Tai reikia tiesiog paprasčiausiai bendrauti su žmonėmis. Tai tas yra, nebuvo viso to. Nebuvo elementarių žinių, nebuvo realiai mūsų frakcijoje elementarių žinių. Taip, dirbtinumo absoliučiai nebuvo, bet ir kartu, nu, aš sakyčiau, ta dvi klaidos yra, kurias, nu, taip, aš esu šios frakcijos dalis šiandien ir taip, aš jaučiu taip pat atsakomybę, kaip ir kiti frakcijos nariai, kad mes susimovėme toje vietoje, kur reikėjo informaciją pateikti, va taip, akimirksniu, vos tik tai buvo paklausta, iš kart reikėjo pateikti. Ir antras dalykas su tuo susijęs, pasakyti, kad aš suklydau ir, nu, tikrai jokių paranojų čia nedaryti. Taip, o trečias dalykas, tai iš tikro suvokti, kad komunikacijos žinios politikui yra labai reikalingos ir kad mes turime išmokti atsakinėti klausimą gražiai ir sklandžiai, kada tik tai mūsų paklausia. Aš noriu pasakyti, kad net ir šiandien iškilusi ta informacija, kad Greta buvo suimta policijos, aš tikiu, kad net ir jūs nežinojate, jinai ir nuo jūsų, na, sakykim, nuslėpė. Tai va tai yra labai svarbu, kad, žinot, aš pasakysiu, aš asmeniškai esu žymiai ramesnis, kada valstiečių frakcijoje yra Povilas Urbšys, Dovilė Šakalienė, tas pats Naglis Puteikis, kaip kontrolieriai, kurie nelaiku išsišoka ir pasako dalykus, kurie nepatinka frakcijai, sakykim, bendraja prasme. Bet visuomeniai, jie, na, informuoja, atkreipia dėmesį į vidinės frakcijos problemas. Tai yra labai gerai. Gerai, kad nėra, saim, nukirstos galvos, visi užtildyti užlaužtom rankom, tai jau yra labai gerai. Tai čia yra, na, kaip sakyti, geras požiūris. Pasikvieskim dar vieną žiūrovą mums į pagalbą. Labas vakaras. Labas vakaras, prašom jungtis mūsų pokalbį. Labas vakaras. Labas vakaras. Gerbiama Rūta, jums skambina Mantas Lėliukas. Labas vakaras visiems. Taip. Skambinu su vienu paprastu dalyku, noriu visiems paaiškinti. Ypač kai kalbam už akių, ypač tokiam kaip Povilas Urbšys. Čia aš noriu paaiškinti žiūrovams, kad būtent jūs buvot kaltinamas neva turintis kažkokiu tai ryšių su kažkokia tai ten mafijozais, taip? Taip, ir dėl to kilęs ten. Taip. Be abejo, aš už tai ir kreipiausi į teismą. Taip. Kreipiausi į teismą dėl šmeišto, konkrečiai dėl Povilo Urbšio šmeišto, konkrečiai dėl Ramūno Karbauskio, kurie susikooperavę prieš 2 metus, vykdė panašiai strategiją, kuri akivaizdžiai šiandien dienai patvirtino tą strategiją, tai yra, kad eina vienas, kaip sakant, kolega, kuris dabar sėdi tiesiai priešais mane, prieš ekraną, į rinkimus, eina, kabutėse, nepriklausomų kandidatų, eina LVŽ sąraše pirmam penketukė berods, tai čia nepriklausomi tokie kandidatai, nu, gerbėjom Lietuvos žmonės, nu, jūs įvertingi tokią situaciją. Manau, čia juokas jau ima dėl tų nepriklausomų. Dabar kitas dalykas. Aš konkrečiai kreipiausi, noriu atsakyti dar vieną dalyką, kreipiausi ir į etikos komisiją LVŽS, kokiu pagrindu uždarė skyrių, kodėl visa komanda, 88 žmonės, buvo sulaikinti. Kitaip šnekant, jie buvo kažkokios tai reputacijos, kurią du mėly Seimo nariai, tokie kaip Baškienė ir Rupšys, sėdėdami praeitą kadenciją vieną šalia kito, tiesiog pribūrė pasakų vienas kitam. Tai va, ir rezumė viso šito. Kreipiausi teismo galutinės sprendime, buvo išaiškinimas. Ne visada reikia bausti už šmeištą. Gerbiama Baškienė, galiu pasakyti, sėdėjo ir irgi taip pat lingavo galvą tarybos valdybos posėdį, vadinkime taip, ir mėgavosi situaciją. O kai atėjo balsavimas, Ramūnas pasakė 3 kartus, jūs balsuojate, gerbiami kolegos, už mano pasitikėjimą, jūs balsuojate už mane. Va tokie žodžiai. Turiu įrašą, galėsiu jums parodyti. Tai aš tik noriu pasakyti, su malonumu sudalyvausiu, gerbiama Rūta, bet kuriuose debatas,
O kas liečia su Povilu Rupšiu, o labiausiai norėčiau perduoti linkėjimus Krivickui, kuris dabar labai taip gina LVŽS, nes Anykščiuose jis jau berios vietoj gerbiamos Gretos kandidatuos ir berods Mes jūs kviečiam, ponas Valiukai, sekmadienį yra centro partijos posėdis, jūs esat centro partijos narys, vyks suvažiavimas, mes mielai ten su jumis susitiksim ir gyvai padiskutuosim, gerai? Nematau, ko diskutuot su jumis. Ir kitas dalykas, dar partijos suvažiavimo nebuvo, o gerbiamas Krivickas jau pareiškė, kad jis dalyvaus. Gerai, čia jau yra kova dėl ačiū, ponė, partiniai meilės trikampiai. Ir priminėt mums tą situaciją, iš tikrųjų. Greta Keldišienė dar tebe vadovauja tam skyriui, kurį jinai gavo iš Karbauskio, po to, kai buvo sunaikintas prieš tai buvusi žmonių. Artimiausių metų įvyks skyriaus susirinkimas ir pagal mūsų partijos įstatus pats skyrius priims sprendimą. Partijos valdyba rekomendavo ponė Gretai Kildišienei nebeužimti jokių vadovaujančių pareigų. Jis sėkmingai atsisakė Seimo pirmininko, tai yra partijos pirmininko pavaduotojo buvimo, kaip pavaduotoja, taip pat sėkmingai šitas klausimas įsispręs ir skyriuje. Tiesiog reikia palaukti savaitę, kada įvyks skyrio susirinkimas. Aš norėčiau sureaguoti, nes taip. Dabar žmonės išgirdo Manto Leliuko pasamprotavimus. Tai, ir apie mus papasako, ką mes ten šnibždėjome. Na, jūs Manto Leliukaiškai iškėtėte tik žmogus. O tai geras. Atsirado tvarka ir teisingumas su teismais ir skandalais, vos ne su teismais ir skandalais išėjo, atsirado pas valstiečius, vėl vos ne su teismais ir skandalais išėjo, atsirado centro partija, vos ne su skandalais. Ta prasme, tai yra toks žmogus. Toks žmogus, kuris suvokia, kas yra politika. Ir tai, kad, Urši, mes visi esame normalių visiškai, čia turbūt nėra nei vieno. Taip, palauk, jeigu jūs norite lyginti su Mantu Leliuku, aš sakau, Rūta, nesilyginkit su juo. Čia, nu, kaip kitas lygis. Ne, mes dabar neapšnekėsim. Nei žiūrovai pažįsta Mantą Leliuką. Nereikėtų šitą... Mes dabar šnekam apie konkrečias istorijas susijusios su jūsų partija. Ir aš noriu jūsų paklausti, kokios bus pasekmės šitų skandalų? Taip. Jūsų nuomai. Kokios bus pasekmės? Visų pirma, aš nesu partijos. Nesu partijos. O kodėl? Todėl, kad... Kas jums trukdo politikoje turėti pažiūras? Aš vis dėlto, aš turiu savo tas pažiūras, bet aš esu tos frakcijos narys, nes, sakau, ta frakcija deklaravo, kad pirmas svarbu ne partinis biletas, o žmogaus moraliniai dalykai ir kompetencija. Priklausimas partijai yra turėjimas pažiūrų politikoje. Gerbiamas Leliukas kalba apie tai, koks aš buvau nepriklausomas, tai pirmam turė. Už valstiečius. Vakarinė aš ne apie jūs klausiu, aš jūsų klausiu perspektyvos dabar jūsų daugumos. Tuoj baigsiu. Tai už valstiečius balsavo 5000, už mane balsavo 9000. Tai yra 4000 žmonių. Mes tą žinom. Perspektyvas mes dabar, ponia Urpšinė, nagrinėjom. Ar čia yra ta jūsų pozicija su valstiečių frakcijai? Jūs visą laiką iškeliat save į priekį. Yra bendri interesai. Mes dabar kalbam apie tai, kokią perspektyvą. Kokia jūsų nuomonė yra perspektyva. Taip, perspektyva yra tokia. Valstiečių, jeigu Lietuvos valstiečių Žaliųjų sąjungos frakcija taip. Nepasiduos spaudimui, nepradės taikyti dvigubų standartų saviškiam ir kitiems, bus išbandymas, pavyzdžiui, vyriausios tarnybinės etikos komisijos vadas taip. Valentiukevičius, kuris kažkodėl taip per 3 valandas davė atsakymą, kad viskas tvarko ir metė taip. Šešėlį ant pačios komisijos. Jisai daug išvadų padarė pastaruoju metu. Jeigu mes nesuklupsime ir neparodysime tai, kad vis dėlto mums yra svarbu pirmoje eilėje skaidrumas, kad tas vadovas komisijos vis dėlto skuba įsiteikti naujai valdančiai, mus tai netenkina, nes tai turi būti ne politiniai sprendimai, o būtent reiškia sprendimai. Čia bus išbandymas. Tai bus išbandymas. Tai jeigu mes nepasiduosime tuo, nepradėsime taikyti dvigubų standartų, patys išlaikysime tą kartelę ir taikysime savo, aš manau, mes atsilaikysime. Žmonės matys mūsų nuoširdumą, tai, kad ir mes suklysime, jeigu mes nuoširdžiai pripažinsime savo klaidą ir ieškosim atsakymą. Neklystančio aplinkui nėra. Žmonės mūsų supras. Mes dabar trumpam vėlgi išsiskirsim, kad po to sugrįžę jau padarytumėt galutinės išvadas. Ar vis dėlto verta to Karbauskio pasitikėti toliau po visų tų skandalų, ar jau reikėtų ieškoti jums kito lyderio?